Šiaip tai aš kiek pastebėjau, tada galima... Au. Oh. Nu ir 27 levelis šiknon, kaip sakant. Waiting for fuel. Čestę padedi dar fuelio, na, to ir dar gauni jo. Jisai pasiema pats. Biški taip skaudžiai gan pasakyčiau, čia 27 levelis iš minerimo prognesom, nu jo, maladėt. Aišku, kažkiek atgausim, bet nepasakyčiau, kad labai daug. Kaip ir sakiau, jau 11 levelis čia. Ir mums viskas sukniso tas fuelis. Nieko, vis tiek dabar enchantinti nelabai kaip ir te galime. Tai apsieisim. Pasikelsim, vis tiek aš šitie rabiškiai pamainėnė jau. Būna tas levelis didelis, nes su šitais modais tai vietu eini resursus pilna, gauni tas levelis tik kyla. Tuo iš šitą reikia iškalti ir uždėti toliau mūsų vėžliuką dirbti. Bet manau, kad šitie... Oi, savo, kiek čia gaunu šio? Nu, gerai, man teks. Kitą kartą tokių klaidų nevedarysiu, nieko nežinau. Čia kažkokia nesąmonė. Gera, vežliuką, gausi, valgyti. Reikia skrynę gal padėti. Ai, nors ne, kam tą skrynę, jeigu jis vis tiek šitą jau baigė iškasti savo tunelį. Dabar aš jam įdėsiu likusius ir mes pasigaminame skrynę. Nes dabar mes vežliuką uždėsime, kad jis darytų didelius tunelius ir taip kastų giliai mums, na, resursus. Oi. O skrynį mes dar padėsime. Va, galime jau čia daryti. Jėga. Maždaug pasidarysime didelę. Ir gal reikėtų... Na, dėl, paėmam šitų ir akmenį galim šiek tiek pasidėti. O, reikia jau daugiau skrinių mums pasigaminti, nieko nežinau. Tuts. Jis vis tiek grįš į paviršių. Na gerai, kol jis grįš į paviršių, tai mes pasižiūrim dabar, kokius dalykus mes galim gamintis. Tai va, aš norėčiau pasigaminti... Palaukit, blue... Ne, engine. Nope. Kinetic. Kinetinis generatorius. Tai yra... Na, darbo energija, galim sakyti, kinetinis generatorius. Tai... judesius pavirta elektrą. Tai maždaug jam reikia pridėti arba malūn, arba sraigtą, arba kažkas panašaus. Ir jisai gamina kinetinę energiją. Na, elektros energija ir maždaug vat šitą mes gaminsimės ir dar reikės, na, čia vėliau parodysiu, čia iš tikrųjų, nu jo, tai va, visų pirma, jam reikės geležies, brass, ingotų, čia kas yra nelabai sunku, brass, palauk, kaip jis gaminamas? Ai va, brass ingot, tai kuperis, tinas ir čia bus lengvoka, blue, šitas lengvoka, bet šitas yra sunkiau, nes jam reikia copper coil, tai yra, jam reikės deimantinės plokštelės, na, tiesiog supjaustytų deimantinių sąmonių. Tai va, ir kaip mato, tasai grįžo, resursų primėtė mums, nimažai. Jo. Jo, vien žodžiu, ir reikės dar, toj parodysiu greitai, kitą dalyką, kodėl mes gaminamės tiek siūlų. O siūlų gaminamės dėl...
Kur jis yra? Kap matau ne čia. Į ne čia. Ir ne čia, ir ne čia, ne čia, ne čia, ne čia, vata. Nebeatsimenu recepto. Tuoj. Čia kažkur tada turi būti. Tuoj atrasiu, aš neatsimenu net pavadinimo. Va, ne. Ne, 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 ne. Va. Wooden wind turbine arba wooden windmill. Tai maždaug gaminsime gal turbiną. Čia yra paprastas malūnas. Oi, gal šitą reikia palikti. Blem. Vėl pamečiu. Va. Wooden turbina. Jinai ir paprastas malūnas. Tik tais turbina daugiau energijos skleidžia. Tai jiems reikės va šitų wooden sail, vat ir canvas, maždaug matot, jiems vienam canvas reikia padaryti kiek siūlų, o canvas kiek reikia vienam šito padaryti, ir vien žodžiu gaunasi žiauriai daug, ir vien žodžiu reikės tikrai nemažai, o iš canvas iš tikro daug kas gaminasi. Mes pasigaminsim ir canvas bagą, tai maždaug turėsim kuprinukę, tas tai nerealiai, nerealia. Ir yra sėkloms barstyti seed bag. Ir vien žodžiu. Dabar reikia gal muziką apskaidinti. O dabar darysim įdomąją dalį. Tai kas ten raudonas? Ai, nu ten chor, ten tas lops. Chorium, chorium. Choritas, ar kaip ten jis vadina? O, laps. Turim šūd. Tas. Ir daba. Redstone turėsim, lapis turėsim. Gerai, mums reikės maždaug 11 lygio. Na gerai, tiks va toksai. Ir aš gal padarysiu čia biškį gražesnį. Jau. Ir maždaug aš čia jau padarysiu, kad mums įskastų labai toli. Tai maždaug padėsiu šitaip. Padėsiu du čestus ir aš manau, kad jisai grįš iš tų čestų pasipildyti. Tai maždaug, žiūrėkit, dabar rašome programs, na aišku, čia nematai rašyti, bet aš tiesiog parodau, kad mes naudosime tunnel programą, kuri yra čia. Ir maždaug galime parašyti help tunnel ir jisai parodys, ką daro ta komanda. Tai maždaug 3 ant 2 tunelį parašys ir maždaug reikia parašyti dar skaičių, kiek į tolį reikia mums, kiek norim į tolį jo. Tai maždaug dėsime mes tunelį, na kokius 250 blokų tiesiai ir tunneling. Add more fuel. Palaukit. Nu gerai, skaitykim, aš pridėsiu, gal jis ir nepasims reikia iš viso. Palauk, nežinau. Įdomiai. Kaip jis šio durnai pradėjo? Nu ir būk toks šiknus. Gerai, šitą nesąmonę vėliau galėsim susidaryti. O tas dabar ir mums kaip ir mines. Jei, deimantai. Su jais biškį pasisekė. Pasisekė. Ai, nusau, kiek daug. Va čia tai ir maladėts. Va čia tai maladėts. Man kaip patinka tai. Va čia tai maladėts. Ho-ho. Viskas, galėsime ir už ilgiau pradėti gaminti mechanizmus. Oh yeah. Arba dar pasigaminsim. Jo, man atrodo, pasigaminsime dar vieną mining turtle, kad jisai mums galėtų dar daugiau kasinėti. Maždaug jie mums taip bus labai vertingi. Labai.
Na ir aišku, mes jį galime palikti, jisai pats čia kraunasi ir tik dar neaišku, ar jisai čestą, na, dės viską. Jeigu ne į čestą įdės, tai blema, mums reikia magijos. Žinot, mums tikrai reikia magijos. Nes eina savęs net nesivaizduoja. Nu gerai, dauguma įsivaizduoja, nes su Thaumcraft galime labai naudingų dalykų pasigaminti. Tai visai, aš dabar norėčiau, jeigu jisai nesudėtų viską į čestą, na aišku, aš suprogramuojant viską galėčiau padaryti, bet aš nelabai ten moku. Tai galima, pavyzdžiui, kad golemai ten viską surinktų. Ne, žodžiu, įdomiai. Čia užaugo du šitie. Čia, kaip sakant, magic. Nes jis nelabai augdavo. Ir nukreip ir bėgomės. Reikia manelinti. Į lovą saugiai su mūsų deimančiukas. Viskas turim, eikit savo kaip nerealiai. Man patinka, deimantų turim, deimantų. Ar reikia pasidėt? Ir dar manau, Arai, padarysim dar įdomius dalykus, tai kaip matau, mums reikia vietos vienam dalykui. Pasiemame, eina savo. Ai, šitie irgi tiks, šitie irgi tiks. Tai maždaug, pasigaminame wooden slab'ų. Paėmam čia vieną wooden slab'ą ir šitaip dedame paprastą medieną. Maždaug dabar du išeis ir gauname barrel. Barrel. Ir ką tas ta nesąmonė daro, tai suklaukim dabar, kur mums ją įdėti. Na, maždaug aš ją padėsiu ant lubų. Čia prie lubų padėsiu ir čia yra tikrai nerealus dalykėlis. Na gerai, aš čia jo gal, nors ne, jis tinka. Maždaug tai yra kaip čestas, tik tais jisai saugo tik tais vienos rūšies daiktą. Tai pavyzdžiui, čia vieną galime dėti tik cobblestone'ą ir esmė tame, kad jisai jame telpa 64 stakai, ko nors, tai maždaug cobblestone'ui, tai čia rojus. Maždaug mes galėsim viską ten laikyti. Na, visą akmenį. O kitame kokius nors kitus resursus, kurių mes turėsime nemažai. Tai padedam vieną cobblestone ir paspaudinėdami su tuščia ranka ant dešinį ir mums paima visą cobblestone'ą. Tai va, rašo, kad tai yra 555 akmens ir 8 stakai po šiam 4 plus kiam 3. O čia galime įdėti dirtą. Ir dar norėčiau aš pasigaminti vieną čestą, kuriame dėsiu chorium. Nes vėliau mes galėsime iš chorium, na, kai gausiu specialią skrynę, kurią vėliau pasakysiu apie ją, tai galėsime visą išsikepti ir pasigaminti dekoratyvinių blokų. Tai irgi yra blogai, kaip sakant. Tai va. O šitą reikėtų vėliau, šitas nemanau, kad turėtų sprogti, kodėl jisai, what the, biškinė sąmonė. Laukit, lead lyg ir eina išpulverizuoti. Nu gerai, čia yra nemažai resursų, nemažai, tikrai nemažai. Ir paskutinį kartą pasižiūriu šitą savo vėžliuką. Pažiūrim vėžliuką ir man atrodo baigsime šituos epizodus. Na, tiksliau, aš dabar filmau tikrai nemažai ir įkelsiu per kelis epizodus. Na, jau įkėliau, kaip suprantu. Nežinau, aš jį kalbu dabar ateitim, tai tik jums yra suprasti. Iš karto aukso turime, redstone'o, eina savo, čia tikrai geri dalykai, bet kaip matau, jisai negrįžta, jisai tik paekskaveit, įdomi. Deimantų dar nėra. Lauk, nu jau jo beveik jau užsipildė, nežinau, man įdomu bus dabar pažiūrėti, ar jisai grįžta ar ne. Tai aš iškasiu tuos šoninius. Kaip sakant. Kažkaip man nedaina dar, kad čia labai giliai mes kasam, nes kažkaip ten šviesa, taip, bet
Nežinau, įdomu. Eik savo, mums levelis tikrai greit atsistatys. Na gerai, dabar viso šito nekalam. Tebūnie. Anglį gal vėliau išsikalsime. Ir kažkodėl biškis triginėjo čiankai. Nes... Lema. Lag spaikai čia jau greičiau gaunas. Nes FPS visą laik vienodai. O, dar redstone. Redstone irgi galėsim panaudoti, nes dabar pasidarysime redstone baterijas. Ne baterijas, bet... Na, tą energiją, kur mes gaminame su šituo... Na, tais varikliais, man atrodo, tokia pati galės būti saugoma redstone pavidalu, kažkas panašaus. Nežinau, dar ten tiksliai reikės pasiskaityti, bet žinau, kad taip įmanoma. Tai reikės jau pradėti mums tokias baterijas gamintis ir gal su Industrial Craft'u daryti. Nežinau, iš tikrųjų tai Simonas sakė, kad darys, bet Simono, kaip matote, dažnai labai nėra. Tai, na, ką padarys? Eina savo, jau septyni... Nu, taip, pamatėt, kaip aš taip greit ten pasikėliu levelį. Jeigu jau čia dabar taip kyla, dar dėjimu, tai aš kažkaip iš karto 10. Tuf, staigia. Dar šitą. Jo, biški lag spaikai. Jėtus, Marija. Kiek čia daug? O levelis tai kaip for free vos, ne? Ne, nu. Nenori baigtis. Gerai. Užteks. O dabar einam pažiūrėti. Uždėkim šitokias skiles. Jo, maladėts, vėžliukai. Kodėl tu nenori grįžti? Žinot, aš sugalvoju vieną idėją. Jeigu jisai būdamas... Grįžinėjo su... Gal tik excavate būtų jisai gali grįžti. Jeigu jo, tada aš sugalvoju įdomesnį tada dalyką. Vėžliau. Nu ir... Mirk. Jo. Grįžtam biškį atgal ir paeksperimentuokim su dar vieno vėžliuko būdu. Kaip atsimenat, excavate galimybę gali kasti, na, kaip quarry maždaug ir... skaitykim... Dedame lygį 30, nes nuo 30 pagrindė eina jau, kiek atsimenu, šitąją. Auksas. Tai jeigu jisai naudos excavate galimybę, tai aš maždaug padedu vėžliuką čia. Ir mes naudosime excavate, bet pagrindinis dalykas yra tame, kad excavate'ins jisai labai didelių plotų. Ir gal mums veiks su čestu, nes jisai... Nu, kaip matėt, excavate'inom, jisai grįžo atgal ir taip išmėtė daiktus, bet vat kai darom tunelį, jisai negrįžtų, tai gal excavate'inti mums bus geriau. Nežinau, čia reikia eksperimentuoti, nes dar pat šito nesu pastebėjęs. Jeigu taip, tai man jisai labai patinka. Pažiūrėkime, ar jisai sugebės iš često šalia pasirauti savo energijos. Dabar reikia excavate. Ir dedame, na, 30 plotų. Out of fuel. Na gerai, jisai nepratingas ir negali iš često pasiimti. Tas aišku. Ir per naują rašome komandą. Ir čia iškart keivas yra. Ir aš jį iškart įkritau. O, aš čia net nebuvau. Einu iš kitose teritorijose. Ei, tu savo. Nu gerai, vežliukas čia mums iškas, aš net nelendu. Bet man jis tiek įdomu, ar jis įgrįš. Nu ir užsikask iki grabo lentos, vėžliau. Taip pat, ačiū, kad žiūrėjote visus šituos epizodus. Sekite naujus video, komentuokite, laikinkit, subscribinkit, kaip jums, jeigu aš patinku, mano video patinka ir, nu gerai, aš galiu ir nepatikti, aš žinau, čia stupid klausimas, gerai. Tai va, niekam neberūpi, jau pradedu šūdą malti kažkokį.
Ir man ta dainelė patinka, žiauriai kieta. O taip. Tai vat, kitame epizode, man atrodo, sužinosite, kas gero vyksta su mūsų vežliuku. Ar jisai grįžta padėti daiktus ar ne. Tai vat, visa gera.